Paėmėm tokį vadaviklį, realiai čia originalus, kaip AIOE 30 į radiatorių. Jis yra dviejų padėčių daviklis, įsijungia ties 9,1 laipsniu. Jeigu nepakanka ten ventiliatoriaus, tada ties 9,9 dar viena padėtis įsijungia. Taip sakant, mes darysim, kad čia du greičiai, ties 9,1 bus greitis lėtas, mažas greitis, o ties 9,9 jau pilnas greitis. Čia ta kokius greičius pajungsim, tai čia mūsų vaizduotės vaisius yra, bet esmė principė, kad jisai yra vienas ir veikia kaip du davikliai ant skirtingų temperatūrų. Pirma padėtis įsijungia ties 9,1 ir aušina, tada veikia, tarkim, ventiliatorius, kol nenukrenta iki 8,6, tada vėl atjungia. O jeigu iki 9,1 dakyla įsijungia ventiliatorius ir nes nekrenta temperatūra, ten tarkim stovim vietom, gazuojam, burnautinam ten kažką, tai vis tiek kyla temperatūra, kyla, iki 9,9 dakyla ir įsijungia antra padėtis. Antra padėtis aušina ir jeigu nesugeba iki 9,4 numest temperatūrą, tada vėl atsijungia. Ir tada jeigu jinai vėl kyla aukščiau, tada vėl įsijungia ties 9,9. Tai va, žiūrėjau, dviejų padėčių daviklis. Šiaip smagu, nes toks kaip originalus dalykas įsidės ir kadangi jisai buvęs originaliai, tu prasme, va, 40 ir šiaip kituose modeliuose, tai jisai veiks gerai su tom temperatūrom, nes būna, kad šiaip nusipirki ten, na, maždaug turėtų būti gerai įsukiui ir tarkim ten, nors ne, normaliai nepašilęs ten variklis, ten nu, jisai toli gražu nekaista, bet vis tiek įsijungia ventiliatorius, ten žodžiu, jisai suveikia tas daviklis. Arba atvirkščiai, ten mūsų daviklis jau, tiksliau mūsų variklis jau pradeda kaist ir tada tik tai įsijungia. Nu, vienu žodžiu, čia va, toksai daiktas, kada, kai parenkam pagal modelį, tai žinom, kad jisai tikrai suveiks tada, kai reikia, protingai, nesuveikinės kas kelios sekundės, kad ten įsijungia biškį tik aušina, iš karto išsijungia ten žiūri. Tai va, jisai išlaiko tą va, laiką nuo 9,1, kai nukrenta iki 8,6, tik tada atjungia. Žodžiu, protingas, geras daikčiukas, davikliukas, tai labai fainai turėtų viskas išeiti. Pasiėmėm dar iš krastos tokią jungtį čia tam davikliui būtent temperatūriniam, kad galėtumėm jį pajungti normaliai, tvarkingai. Tai va, laidukai, fiškutė. Taigi gavome čia tokį moduliuką, kur skirtas, žodžiu, varikliukų greičiui reguliuoti. Ir čia tam pirkom, kad 30 tą ventiliatorių galėtumėm dviejų greičių padaryti. Tai vat pirmas greitis vat, per šitą modulį turės eit. Antras greitis jau bus tiesiogiai. Tai žodžiu, per šitą modulį. Tai dabar mes jį testuojam. Žiūrim, ar jisai čia nekaista nieko. Čia be jokių radiatorių, kas man keista biškį, nes kelis kitus, kurus sakiau, su radiatoriais tokiais palyginus baisiniais, šis nėra. Tai arba šitas yra čia labai neblogas dalykas pagamintas, rimtesnis biški, kas sakyčiau tikėtina už tai, kad jie nekaista, bent jau kiek aš čia dabar bandžiau. Tai va, žodžiu, čia ateina srovė į jį ir tada išeina laidai į ventiliatorių. Kaip matome, galime netgi tokį greitį ventiliatoriaus nustatyti. Tai sakyčiau, awesome. Ir taip pat, aišku, iki pačio pilniausio greičio galime nustatyti. Ir visai sustabdyti, nu bet čia aišku sustabdyti, kol nėra reikšmės jokios. Tai iš esmės žodžiu, bet man tai kas keisčiausia, net jisai, kad net tokį greitį gali palaikyti. Čia gal dar nuo ventiliatoriaus priklauso, bet žodžiu šiaip jėgelį. Veikia puikiai, kas svarbiausia, jisai nekaista. Ir jisai dar turi tą funkciją soft start, taip sakant. Tarkime, mes šitai paleidžiam jį, tada atjungiam. Sustoja jisai, supranti. Ir dabar kai pajungiam, jisai ne tai, kad iškart kaip pat pajungus, iškart vum, ten žodžiu užsigazuoja, kiek jau, nu, kaip tik įmanoma greičiau ten. Ir tada gaunasi apkrova didelį ten tuo momentu starto pačiai plokštį. Nu, varikliui gal ten nelabai svarbu, bet žodžiu. Tai jau šitas jis turi tą soft start funkciją, kur palengva startuoja, nu, sąlyginai palengva. Kaip matot, jisai nėra, kad ten įsisuktų iškart iki pat dausų. Ką tik išbandžiau naują į mūsų ventiliatorius iš tą mūsų mikroschemą ir kuo puikiausiai viskas veikia. Gavome dar vieną mikroschemą, kuri taip pat yra elektrinių langų reikalai visam daryti. Ir kiek dabar išbandžiau, tai panašu, kad viskas turėtų veikti. Čia turim nusimetę tokį čia 3/4 mechanizmas, bet žodžiu esmė, kad taip pasijungiam čia per tą. Čia jungiasi ją variklis atskirai du laidai pliusas minusas.
ir maitinimas ateina pliusas minusas, kuris, nu, tai plokštė ir paskui tą plokštė jau per rėles varikliuką. Ir jinai gali susukti varikliuką į abi puses, tiesiog užtrumpinam centrinį ir vieną kraštą į vieną pusę sukau, jeigu centrinį į kitą kraštą suka į kitą pusę. Tai labai gerai už tai, kad man supaprastina langų mechanizmą, aš tik tai padarau knopkes, kad aukštyn spaudžiant vienus trumpintų, žemyn spaudžiant kitus trumpintų. Ir viskas, šitas visas reikalas daro visą kėlimą automatinį, leidžia kelią ir viskas. Tik tai, kad reiks dar, nu, priedo įdėtą laikorėlę, kad padarytų, nu, jisai neužkeltų pats automatiškai, jeigu ilgiau palaikau knopkę. Tai žodžiu, bet čia kita istorija. O su šitu tai dabar čia reguliuojasi amperažas, kai, ta prasme, kai kažkokį amperažą pasiekia, tai atjungia tą varikliuką, tai taip sakant, kai užkyla stiklas iki pat galo, sustoja variklis arba jisai jam labai sunku, tai čia galėsim nureguliuoti, kokiu, ta prasme, sunkumu dar jisai kels ir tam tikru, ten žodžiu, momentu, kai amperažas tas sukyla, tai tiksliau ne amperažas, o apkrova, biškai čia, nu žodžiu, bet ten, žodžiu, jo. Tai tada šitą plokštį, nu, pamato, kad yra didelė apkrova ir atjungia ties kažkiek. Tai va, pavyzdžiui, dabar mes galim aktyvuoti čia, patrumpinę tuos kontaktus, aišku, galėjau laidukus kokius prisisukti, bet taip įdomiau, ale. Kaip matot, jisai pakelia tą langą biškį ir nustoja. Tai mes, žodžiu, čia tiesiog nusukom tą apkrovą, kad jau mažesnė būtų ir jam dabar per didelė apkrova ir jis iš karto sustabdo. Jeigu mes apkrovą padidinam, kad jisai biškį galėtų daugiau tempti, tai tada jisai kelia iki galo, kelia, kelia. Tada vat suspakyla ir atjungia tada rylytę į kitą pusę. Va, dar čia biškį apkrova per didelė. Tiksliau per, nu, žodžiu, nustatyta per maža apkrova. Dar atsukam varžčiuką. Va, eina kaip bitė. Šiukšt atsijungia į kitą pusę. Na va, taip laisvai sukantis. Jisai užtenka jam visam dabar vaikščio, bet kai jisai gauna apkrovą, tai prasme įsidėtų, kelt langą jam reikia, jam aišku žymiai didesnė apkrova ir taip pat reiks tą apkrovą irgi padaryti didesnę, aš čia atsukus varžčiuką. Čia rašo, kad iki 10 amperų, bet rekomenduojama dar mažiau, tai šiaip yra labai didelė tikimybė, kad bus jinai per silpna, per mažai tų amperų, bet čia galima, sakė, pamodinti ten toksai vienas žmogelis žiūrovas mūsų. Ir žodžiu, bet pradžiai bandysim taip ir kažkaip dar reiks pabandyti palaikyti su ranka ar kažkas tokio, nu, tipo apkrovą jam suteikti, kol jisai važiuoja ir pažiūrėti, kiek jis atlaiko. Nes reikia padaryti, kad jisai dar žymiai didesnę apkrovą gavęs vis tiek dar suktų tą variklį, tą plokštį. Tai nežinau, tiesiog kažkaip pabandysime spajunginėti, čia tik tai vienam labai linksma bus, bet kaip nors gal pavyks. Tai ką pažaidžiau su ta apkrova, čia pasiėmęs su ranka laikiau, tai panašu, kad viskas pavyks puikiai. Tai nebent čia dar gali, nu aišku, gali dar biškį reikėti, bet šiaip jau aš praktiškai jį sustabdau patį variklį jau beveik sustabdau ir tada tas atjungia. Tai vat, ir išbandysim tada dar visas kitas plokštes. Beje, aš jų per daug prisipirkau, nes galvojau, kad reiks 4, bet pasirodo, kad apsieisiu su dviem, jeigu šitas viskas tvarkoj. Beje, šitos dar jos lemia protingesnės negu aš maniau ir netgi aš turbūt nebuvau apgalvojęs visko, tai man problemų daug išsprendė. Tai kaip pavyzdžiui, paspaudžiam kyla langas pats ir norim, kad jisai neužkiltų iki pat galo. Tai žodžiu, mes tarkim spaudžiam čia kilt langui į viršų, antrą kartą paspaudus sustoja, arba galim į viršų paspaust ir tada man čia pakilom, tarkim žemyn spaudžiam ir jeigu vėl žemyn spustelam, tada jis sustoja, arba lygiai tas pats kaip žemyn spaudžiam ir į viršų spustelam irgi sustoja. Ta prasme, sustoja, kai vėl antrą kartą knopkę paspaudžiam, taip kad, nu žodžiu, nedurna ta plokštė tokia. Su tokiom plokštėm iš tikrųjų žymiai palengvina tokius dalykus, va kaip modulį pasidaryti elektrinių langų. Taigi čia praktiškai ir yra modulis elektrinių langų. Dar vienos rielytės, kokios papildomus trūksta, kad laiko būtų funkcija. Taip pat skirtingom mašinom, skirtingų elektrinių langų, skirtingų metų gamintojų ir taip toliau šitie varikliukai galingumai skiriasi irgi. Ir vienų gali užtekt, o kitų gali neužtekt šitos plokštės. Tai taip sakant, jeigu man užtenka, nereiškia, kad jum užteks. Arba jeigu man neužtenka, nereiškia, kad jum.
neužteks, nes gali jum užtekti, jeigu ten silpnesni varikliukai, paprastesnis mechanizmas, lengva kokį stiklą kilnuoja, kažkas tokio. Dar gal kas man paaiškinsit? Nusipirkau šitą, kad pažiūrėt, kiek amperų valgo tas, taip sakant, pakilimo mechanizmas. Ir čia jis iki 30 amperų matuoja, bent jau kiek aš suprantu. Tas mechanizmas negali daugiau negu 10 valgyti, nes su ta mikroschema viskas veikia normaliai. Tai, o šį čia pajungus, jeigu, nu, pajungiu tiesiog per šitą tą varikliuką, nu, tiesiog klaidą, tu čia praeina. Tada šauna rodiklį iki pat galo, ten trenkėsi ir vos vos varikliukas juda. Tai kas čia ne taip? Ar čia ne amperai, ar čia ne tokie amperai, ar kaip čia, ar įjungti šitą kažkaip reikia taip? Nes, nu, mano supratimu, tai reikia jungti tiesiog per šitą, kad praeitų ir eitų tada į varikliuką.